Tarp šventinių laikotarpių Lietuvos geležinkelių kroviniai keliauja įprastu grafiku. Darbas vyksta kiaurą parą. Po pamainos grįžę mašinistai vietą traukinio lokomotyve užleidžia kitiems kolegoms. Eugenijus traukinio mašinistų dirba jau 25 metus. Pas mum yra tokių ilgai dirbančių, nežinau. Galbūt darbas vilioja. Patinka tas, ta tokias, nu, sakysim, aplinkybės tokias keičiasi visą laiką, nu, netaip nabodo. Nu, darbas patinka, kadangi darbas sąlygas pasikeitusios yra stipriai. Visi Lietuvos geležinkelių darbuotojai dėvi specialiai jiems sukurtas uniformas. Darbo vietos švarios, lokomotyvuose šilta, geležinkelių stotyse sutvarkyta infrastruktūra, sukurtos saugios sąlygos ir darbuotojams, ir keleiviams. Visko būdavo ir šalta, tai vasara labai karšta, žiema ir šalta kabinai būdavo. Ir įmonė reikėdavo ateiti irgi, būdavo apsemta, sakysim, ir tepaluota ir visa kita. Darbo sąlygas stipriai pasikeitė atėjus dabar Siemens šilumvežiam. Ergonomiškas kabinas, kuriuose kondicionieriai rengtas, sėdynės ir visa kita, yra tualetai. Viskas, ko reikia gerai atlikti darbą. Dabar ir valgyt turim, kur pasišildyti, ir tualetai yra, ir kondicionieriai, ir šilumvežiai nebe taip, kaip tratą ant bėgių. Pagal saugos reikalavimus mašinistas prieš išvažiuodamas į reisą pirmiausia pats apžiūri lokomotyvą, patikrina stabdžius, valdymo sistemą. Visose lokomotyvuose įdiegtas ir specialus įrenginys mašinistams, užtikrinantis jų budrumą ir keleivių bei krovinių saugumą. Yra čia šitoks mygtukas, jis kas kurį laiką užsidega, mums šičia parodo lemputę ir būna garsinis signalas. Ir tu jį turi paspausti ir tai parodyt, kad tu važiuoji budriai, kad su tavimi viskas gerai. Radviliškio lokomotyvų depe dirba 600 darbuotojų, o lokomotyvų mašinistai – pagrindinė darbuotojų profesija. Iš tikrųjų, darbuotojai laikasi to darbą. Ir būtent tokiam nedidelėm miestelį kaip Radviliškis, kur yra tik tai trys pagrindinės tokios įmonės, tai kai Radviliškio lokomotyvų depas, prekinių vagonų depas ir Radviliškio regiono stočių skyrius, kuri dirba didžiąją dalį Radviliškio darbuotojų, nu, pagalvoja su jų šeimos nariais, tai jie sudaro nemažą dalį. Radviliškis vadinamas geležinkelių sostinė. Iš čia kroviniai keliauja ne čia šiomis kryptimis. Lokomotyvų debe yra 86 riedmenys.